Šiandien noriu Jums parodyti video, gal kelionio video, galima taip pasakyti, nes, pavyzdžiui, keliaujant ir norint kažkur tai nusipirkti akmenuką, kad nebūtum apgautas, yra dar vienas labai neblogas būdas pasitikrinti, ar prieš Jus stikliukas, ar tikras akmuo. Aišku, jis negarantuoja 100%, nes būna taip, kad akmenukai nušlifuoti tokia kryptimi, kad tik tai nešlifuotą akmenį galima būtų 100% atpažins stiklas ar ne. Šlifuoti kartais būna nušlifuoti tokių kampų, kad poliarizacinis efektas neveikia. Ta prasme, paguldžius jį ant karūnos. Taigi, jisai negaranto 100%, bet 90% tikrai jūs apsaugos nuo stikliuko nupirkimo. Taip, prieš mus yra tokia mano nedidelė kolekcija, su kuria ir testuosime. Tai safyras. Čia dar vienas safyras. Didesnis, kad aiškiau matytųsi. Morganitas, špinėlis ir smaragdas. Nu, dar paėmiau akvamariną, citrinas tai yra kvarcas, na ir paskutinis didelis toks gabalas tai yra stiklo gabaliukas, kuris ir mums bus kaip pavyzdys, ką mes matysim per poliarizacinį stiklą. Nes poliarizaciniai stiklai būna ir akiniuose, nu, mano atveju aš paėmiau nuo fotoaparato stikliuką, nuo objektyvo. Jisai nuima blizgesius nuo langų, nuo vandens. Taigi, mes pasinaudosim poliarizacinių stiklų. Ir monitorium. Galima lygiai taip pat pasinaudoti ir tiesiog telefono baltų ekranu. Ta prasme, kelionėje gali įsijungti baltą foną ant telefono. Ir gausite tą patį efektą. Kaip sakant, trūksta tik tai susiorganizuoti akinius poliarizacinius. Arba turėti kokį nors poliarizacinį filtrą. Pavyzdžiui, ir nuo fotoaparato. Taigi. Gerai, pradėsime nuo stiklo. Taip, tai yra stiklo gabalas. Tiesiog dedam ant ekrano. Ir įterpiam tarp ekrano ir akių arba kameros poliarizacinį filtrą. Šviesas išjungsim, kad blizgesio nebūtų parazitinio. Nu va, ir matot, sukant poliarizacinį stiklą, ekranas patamsėja. Tai yra, jums reikia susirasti tokią padėtį, kad viskas patamsėtų. Ir sukam akmenuką. Šiuo atveju tai stiklas. Kaip matot, akmenukas lieka toks pat kaip ekranas, ta prasme, tamsus. Tai reiškia, prieš mus yra stiklas. Dabar išbandysime kitus akmenukus. Prieš mus yra citrinas ir akvamarinas. Čia šiek tiek nusišnekėjau, keičiasi poliarizacija ir pasukam. Ir bangos tiesiog arba praeina, arba nepraeina. Reikiam kampu ir jisai nepykit. Bet jeigu mes jį suksim, jisai keis spindulio bangos kryptį arba dažnį ir jisai keitelios savo pralaidumą šviesos. Jis irgi dirba kaip poliarizacinis stiklas. Pažiūrėsim akvamariną. Akvamarinas lygiai taip pat elgis. Reiškia, pas mus nėra stiklas, o tikri akmenukai. Žiūrėsime dabar sekančius. Prieš mus yra morganitas. Tik reikia nepamiršti, kad šlifuoti akmenukai patogiausia guldyti, aišku, ant viršutinio lango plokštumos, karūnos taip vadinamos. Ir jeigu ašis sutaps su akmenuko ten bangos pralaidumu, tai jisai laikys vienodą spalvą. Tai reikia žinot, kad būtent šioj vietoj šiek tiek yra paklaida. Bet tai yra labai retai, kada taip atsitinka. Taigi, vėl reguliuojam filtrą ir sukam akmenuką pagal savo ašį. Nu, čia akivaizdžiai matosi, kad nesutampa ašis. Ir galima matyti, kad akmenukas šviesą tai praleidžia, tai ne. Netgi sustiprina efektą poliarizacinį, kai sutampa kryptis filtro ir akmenuko. Tai prieš mus yra natūralus tikras akmenukas, ne stiklas. Čia yra žalias safyras, vat kai noriu pasakyti, čia tas variantas, kai neveikia efektas, kai keitalioja spalvą. Nes sutampa kryptis ašies. Su šlifavimo plokštumos. Jeigu tai būtų šitą akmenukas grubus, aš jį galėčiau pasukioti ir surasti. Bet šiuo atveju jisai sutampa ir mes žiūrim jo būseną, kaip sakant, va, tamsiausios. Bet šiuo atveju jisai sutampa gerąją prasme, nes jisai per save praleidžia šviesą
ir jisai nepatamsėja. Kitaip sakant, vis tiek aišku, kad tai yra nestiklas. Nes spalva, kaip matot, akmenuko nesikeičia. Bet mes, jeigu jį suksim, jo tas pralaidumas pasilieka toks pat. Nu va, čia šitas safiras irgi nušlifuotas, kaip aš jį pats šlifavau. Ir šiaip pažinau, kad tai yra tikrai safiras. Tai man jokių problemų nesukelia. Ir aš galiu parodyti, kaip šitas metodas gali ir būti neveiksnus. Kaip matot, akmenukas nekeičia spalvos. Nu, ten šone matosi šiek tiek. Jisai netolygiai pasiskirstęs. Jeigu būtų stiklas, tai būtų tolygiai tas pasiskirstimas. Bet ar šis, jinai yra beveik toj pačioj linijoj kaip karūnos plokštuma. Tai vat čia vat yra šito metodo vienintelis minusas, kad jisai nebūtinai gali sutapti su kryptimi. Nu, pas mane dar yra vienas safiras didesnis ir parodysiu, kad ir safirai turi tą pačią savybę. Ta prasme keisti poliariškumą. Tiksliau, ne keisti, o praleidinėti poliariškumą bangų skirtingai. Čia yra safiras. Jisai gan skaidrus. Ir jo ašys nesutampa nei šviesios, nei tamsios. Tai kuo puikiausiai matysis. Taip, reguliuojam. Taip, tamsu. Gerai, ryškumas. Ir sukam. Matom, kaip jisai keičia savo pralaidumą šviesos bangų. Ir kai safiras didesnis, matosi jo struktūra augimo. Taip. Ir struktūra matosi, kad tiesios linijos. Tai būtent tiesios linijos ir kampai išduoda, kad jisai yra natūralus, nesintetinis. Dar vat vieną dalyką galima, kaip sakome, pamatyti. Tai yra kristalo formavimosi linijos. Tuo pačiu mes ir pamatėme, kad jisai yra nesintetinis. Na ir smaragdas, turbūt labiausiai lietuviams dominantis akmuo. Ir labiausiai bijo, kad jisai būtų padirbtas. Tai jisai kuo puikiausiai irgi taip tikrinamas. Nu, bandom. Taip. Taip patamsinam. Matom, kad jisai keičia. Ir lieka. Ta prasme, smaragdas irgi turi tas pačias savybės. Jisai keičia poliariškumą sukant. Tai praleidžia, tai nepraleidžia baltą šviesą. Ir tai įrodo, kad tai jau ne stikliukas, o smaragdas. Arba kitoks akmuo žalias. Nu, ten jau reikia kitą savybę žiūrėti, bet mažų mažiausiai jūs sužinosite, ar tai nėra stiklas. Na ir turiu špinėlį. Mėlina. Tiksliau, ne mėlinas atinais. Nu, nesvarbu, kokia jos spalva. Bet špinėlis labai panašus į safyrus, nu ir pagal spalvą į rubinus. Taigi, tokiu būdu galima irgi išsiaiškinti, ar tai yra rubinas, nu, ar safiras, korundas, ar špinėlis. Kaip matot, špinėlis pajuoduoja ir sukant jisai jokių neturi pakitimų. Tai reiškia, tokiu būdu jūs galite išsiaiškinti, ar prieš jūs špinėlis, ar korundas, rubinas, safiras, vienas iš būdų yra patikrinti špinėlį. Dar apversime ant karūnos plokštumos ir patikrinsime vėl. Štamsinam. Špinėlis patamsėjo. Ir jisai nekeičia. Jisai visai pasilieka tamsus. Čia ten šoninė šviesa ateina, bet jeigu uždengti šoninę šviesą, tai matosi, kad jisai pastoviai tamsus. Taip galima atskirti, ar prieš jūs yra špinėlis. Na ir pabaigai, kad viskas užsifiksuotų ir suprastumėt esmę galutinai, nors čia aišku nieko sudėtingo nėra, tai vėl padedu stiklo gabaliuką. Ir nureguliuoju filtrą. Kaip matot, nu čia aišku atspindžius man reikia, bet žiūrėti plokštumą reikia. Sukant stiklą, niekaip neįtakojam baltos šviesos bangų. Galim visai jį sukti. Per plokštumas jisai praleidžia vienodų intensyvumų bangas. Taip, ryškumą biškį duosim. Tai tiek.